Krizių intervencija. Tai skubi psichoterapinė pagalba, psichologinė parama teikiama krizinių išgyvenimo metu. Krizių intervencija taikoma tik prasidėjus kriziniams išgyvenimams. Kiek įmanoma mažiau laike nutolstant nuo krizinių įvykių, nuo krizinių situacijų pradžios. Krizių intervencija vykdoma neretai ne vieno žmogaus, o komandos, kurią sudaro įvairių specializacijų specialistai. Tai profesionalių darbuotojų grupė, kuri organizuoja ir teikia reikiamą paramą krizės išgyvenantiems žmonėms. Tai ir savanoriai, krizių įveikimo darbuotojai, tai ir socialiniai darbuotojai, psichologai, psichiatrai, psichoterapeutai. Tai ir policijos pareigūnai, ugniagesiai, dvasininkai, pedagogai, bendrosios medicinos praktikos darbuotojai. Tai asmenys, kurie susiduria su sunkius krizinius išgyvenimus jaučiančiais asmenimis ir atitinkamai turintys galimybę palaikyti kontaktą su tais žmonėmis, su jų artimiausia aplinka. Tai asmenys, kurie čia ir dabar gali padėti žmogui neužsisklęsti, suvokti, kad jis yra čia ir dabar ne vienas, kad jį atjaus, supras, kad jo jausmai yra tikri ir reikalingi, natūralūs. Neretai įvardyjama, jog krizių intervencija ir psichoterapija, psichoterapijos seansai turi labai daug sąsajų. Tačiau aktualu įvardinti, jog specialisto pozicija čia itin aktyvi, emociškai palaikanti. Aktualu suvokti, kad psichoterapijos trukmė, krizių intervencijos trukmė terminuota, neilgiau 2 mėnesių. Ir dėmesys skiriamas situacijos ir išgyvenamų jausmų čia ir dabar normalizavimui. Orientuojamasi ne į praeities išgyvenimų analizę ir reikšmę šiandieninėje aplinkoje. Orientuojamasi į konkrečių krizinių išgyvenimų pasekmes, į jausmus čia ir dabar, į žmogaus galėjimą veikti čia ir dabar. Stengiamasi padėti konkrečiam individui jausti aplinką efektyviai, kiek tai yra įmanoma, ir sugebėti ją analizuoti, kiek įmanoma adekvačiau, atrasti savo galimybės su maksimaliais pagalbos teikimo šaltiniais, reabilituotis ir efektyviai eiti krizės įveikimo keliu. Pagalba suteikiama neatidėliotinai. Surenkama krizinio įvykio išgyvenimo istorija. Tiek kliento tiesiogiai prašoma pasakyti, kas sąlygojo krizę, kokios buvo prieš krizinės aplinkybės, kas nukentėjusio žmogaus akimis vyksta dabar. Reikia žinoti visus pagrindinius duomenis apie situaciją. Kas sąlygojo krizę, kiek žmogui ji svarbi, kaip pats žmogus suvokia nutikusių įvykių reikšmę gyvenime, galėjime išlaikyti gyvenimo kokybę, kasdienybę. Kiek reikšmingų pokyčių kliento suvokimu reikalaus pati krizė. Kiek vidinių resursų turi žmogus tam, kad krizę įveikti sėkmingai, kiek išorinių, tai socialinės aplinkos pagalbos resursų žmogus turi, į ką gali atsiremti.
Nustatoma, ar tai psichologinė krizė, ar kitas į krizę panašus sutrikimas. Įvertinami išgyvenimų intensyvumas, fazė, rizikos faktoriai, galimi pavojai slypintis tiek paties žmogaus viduje, kaip polinkis nusižudyti, polinkis kitiems savidestrukcijos, saviagresijos aktams. Galimybės gauti artimųjų ir draugų pagalbą. Išsiaiškinamos kliento pastangos ir galimybės veikti. Įvertinama, ką klientas gali padaryti. Neretai chronizuotas krizinės situacijas patiriantys žmonės pasižymi psichinių ligų recidyvu, kritinėmis būsenomis. Tokiu atveju tinkamas ir adekvatus žmogaus būsenos įvertinimas padės numatyti reikiamas pagalbos priemonės. Pavyzdžiui, chroniški kriziniai išgyvenimai jau reikalaus sisteminės pagalbos ir tiesiog krizinio konsultavimo neužteks. Aktualu padėti žmogui atstatyti vidinius resursus ir asmenybės vientisumą. Reikės daug darbo siekiant padėti išgyventi krizei būdingus jausmus, atrasti elgsenos modelį, kaip krizę išspręsti pozityvia linkme. Tačiau čia jau reikės ne tik psichologinės paramos, bet neretai ir medikamentų, psichiatro pagalbos, kurios periodiškai arba nuolatos vartos konkretus žmogus. Taip pat turi būti nustatomi veiksmai, galintys padėti aiškiai pamatyti situaciją, trumpalaikiai intervencijos tikslai, kokiais etapais, kokiu intensyvumu bus teikiama pagalba krize patiriančiam žmogui. Apibrėžiama krizės intervencijos pabaiga, iškeliami tikslai, ko turi būti pasiekiama konkrečia pagalba. Numatoma, kas įsitrauks į pagalbą, pasirenkama siaura intervencijos sfera. Susitikimai su konkrečiu klientu skiriami orientuojantis į kliento poreikius. Jie gali būti dažnesni, trumpesni, jie gali keisti savo dažnumą ir aptariamas temas. Tačiau klientas dažniausiai išsekintas iš gyvenimų. Todėl ilgiems susitikimams ir gilesniai analizai neretai net nėra pajėgus. Aktualu gauti galimybę supervizijai, galimybę konsultuotis su kolegomis apie kliento situaciją, taip padedant žymiai efektyviau klientui reabilituotis. Atsiriboti nuo galimų subjektyvumo klaidų, teikiant psichosocialinę pagalbą konkrečiam klientui. Svarbu, kad klientas būtų informuojamas apie tai, kokius tikslus jis turi pirmiausia pasiekti, ko tikimasi iš jo reaguojant į teikiamą pagalbą, kokią trukmę apims teikiami pagalbos veiksmai, kokią naudą jie jam duos. Aptariamos intervencijos sąlygos, paskatinimai, viltys, kurias gali turėti pats klientas, ko jis gali tikėtis ir ko tikimasi iš jo. Klientas neturėtų rūpintis krizinės terapijos apmokėjimu. Aptariama galimybė aptarti atvejį su specialisto kolegomis, įvardyjamos konfidencialumo ribos. Kliento anonimiškumas ir konfidencialumas gali būti pažeidžiami, jei jo gyvybei gresia pavojus, gresiančių savižudybių atvejais. Ar
grėsinčiomis situacijomis, kai klientas gali tapti pavojingas patiems artimiausiams šeimos nariams. Tuomet skubi pagalba bus teikiama atvykstant į kliento namus ar kitas vietas, kur konkrečiu momentu žmogus yra. Pagalba tuomet jau turėtų būti organizuojama nepriklausomai nuo žmogaus noro sulaukti pagalbos veiksmų. Žinoma, toks modelis dažniau būdingas Amerikos krizių įveikos tarnyboms, tačiau ir Lietuvoje jį taikyti yra aktualu. Kliento anonimiškumas ir konfidencialumas turi likti nepažeidžiami, išskyrus itin pavojingas situacijas. Taip, skubi pagalba organizuojama tik jam pačiam sutikus. Modelis būdingas Lietuvai. Lietuvoje psichologinė pagalba telefonu teikiama laikantis nepažeidžiamo žmogaus konfidencialumo ir anonimiškumo ribų. Tačiau mums aktualu padėti žmogui išvengti kenkimo sau pačiomis įvairiausiamis formomis. Svarbu pastebėti, jog krizinės intervencijos metu, krizinės komunikacijos metu itin artimas ryšys tarp specialisto ir kliento. Labai ryški empatija, maksimalus įsiklausimas, nuosaikumas vertinimuose ir paskatinimas nuosaikiai vertinti aplinką. Aktualu padėti įveikti besireiškinti pasimetimą, aktyvinant asmenybę, įgalinant konstruktyviai veikti. Esant poreikiui, socialinis darbuotojas turi elgtis direktyviai. Taip saugoti kliento gyvybę ar jo auginamų vaikų poreikių tenkinimą. Apsaugoti klientą ir jo artimiausią aplinką nuo destruktyvių veiksmų arba minčių. Direktyviai tai daugiau specifinė komunikacijos forma, individualiai pamatuojama ir įvertinama kiekvienos situacijos rėmuose. Aktualu išlaikyti nuosaikų bendravimą su klientu. Turi būti palaikomi realūs kliento lūkesčiai. Klientui išsakomi specialisto lūkesčiai, palaikoma asmenybė, skatinamas pozityvumas, prosocialus asmenybės kryptingumas. Bet koks kalbėjimas su klientu apie tolimesnę ateitį ar kitus svarbius faktus, asmenis, perspektyvų realumą gali paskatinti negatyvius jausmus. Gali paskatinti klientui jausmą, jog jis yra nesuprantamas. Būtent todėl ir krizės įveikimo planas yra nuolat koreguojamas, jis pateikiamas švelniai. Nesikoncentruojama vien tik ties ateitimi, stengiamasi padėti čia ir dabar. Dirbant su socialinės rizikos grupės šeimom ir jų nariais patyrusiais psichologinę krizę, padedant krizę įveikti, aktualu yra pačiam žmogui padėti mažinti jaučiamą sumaištį, atstatyti žmogaus veikimą normaliomis gyvenimo sąlygomis. Ir šiam procesui būdinga kelti gausybę mažų tikslų. Visų pirma, svarbu padėti žmogui stiprinti orientaciją savyje ir aplinkoje. Pirminių pokalbių metu ir vėliau nuolat palaikant sistemingą komunikaciją su klientais, aktualu stengtis padėti žmogui atsakyti į klausimą, ką aš jaučiu, kokią aplinką aš matau, kas tiksliai joje nutiko. Svarbu padėti žmogui išvengti negatyvių vertinimų
abstrakčių vertinimų. Aktualu padėti pamatyti smulkius elementus pačiose įvairiausiose situacijose. Svarbu padėti susikurti saugią atramą, nuo kurios krizę patiriantis asmuo galėtų atsispirti, ieškodamas saugumo, galėjimo, pasitikėjimo savimi. Pirmiausia, klientui suteikiama informacija susijusi su krizinė situacija. Perteikiami faktai, įvykiai, objektyvus jų vertinimas, galimybės, kaip išspręsti situaciją, kokios įmanomos pasekmės, vienaip ar kitaip elgintis. Aktualu suteikti informacijos apie tai, ką yra normalu jausti išgyvenant krizę. Kokia krizei būdinga trukmė, kokie yra įveikos būdai, kaip žmogui ieškoti psichinės pusiausvyros stiprinimo, kaip atsipalaiduoti ir kaip išvengti negatyvaus streso pasekmių. Aktualu parodyti žmogui, ką jis turi pamatyti, į ką turi atkreipti dėmesį, būdamas nuolatinėje savo veikloje, kasdienybėje, rutinoje. Susitvarkant su jausmais, asmeniui svarbu išlieti sielvartą, visas su tuo susijusias emocijas. Svarbu sudaryti žmogui sąlygas papasakoti apie įvykį, iškelti į paviršių prisiminimus. Išklausyti visus įmanomus situacijos vertinimus, visas kylančias mintis. Aktualu paskatinti likti ne vienam su patiriamais jausmais, tačiau jais pasidalinti su socialiniu darbuotoju, su artimaisiais. Tuo pačiu metu, kai dirbama su konkrečiu klientu, naudinga padėti ir šeimos nariams. Padėti suprasti, kaip jaučiasi jų šeimos narys išgyvenantis krizę. Padėti suprasti, kokios pagalbos galima tikėtis. Padėti suprasti esmę, kodėl krizę išgyvenantis asmuo vienaip ar kitaip elgiasi. Kodėl sutriko visos šeimos kasdienybė, kodėl sutriko jų poreikių tenkinimas. Be kaltinimo, be vertinimo, tiesiog paskatinant konstruktyvią komunikaciją ir aktyvuojant palaikymą individui iš šeimos, skatinant jų sutelktumą, skatinant jų tarpusavio supratimą. Svarbu padėti žmonėms pajusti, kad jie gali kontroliuoti įvykius, padėti atlikti veiksmus ir leisti jiems šiek tiek koreguojamiems, šiek tiek valdomiems judėti krizės įvykos link. Grįžtant prie įprastinių buitinių darbų, veiklų. Grįžtant prie savarankiškos, konstruktyvios, jiems būdingos komunikacijos šeimos aplinkoje, platesniuose bendravimo ratuose. Žmogus turi pamatyti, kad pats yra pokyčių veiksnys ir pats savo pastangomis gali sąlygoti pokyčius, pozityvius pokyčius jo gyvenime. Tai galima įgyvendinti siejant aš su pokyčiais, vidinį žmogaus aš, atstatant jo savivertę, atstatant jo savęs vertinimo struktūros kriterijus, darant juos konkretesniais. Tai labai aktualu atsižvelgiant į tai, jog sunkius krizinius išgyvenimus patiriantys asmenys yra linkę save vertinti neigiamai. Neretai, jei įprastai gyvenantis žmogus turi aibę kriterijų, pagal kuriuos save vertina ir skirtingai akcentuoja savo vertę skirtingose situacijose, veiklose, suvokia, kad jis itin efektyviai veikia konkrečioje gyvenimo sferoje ir kiti jo aplinkos asmenys gali būti kiek geresni
kiek profesionalesni, tikslesni už jį veikdami kitur, jis priima kaip normalią gyvenimo aplinkybę, kad nėra idealus. Tuo tarpu su kriziniais išgyvenimais susidurintis individas yra linkęs absoliutinti negatyvų savęs vertinimą. Apatija neretai yra paskatinama savęs neigiamo vertinimo apskritai, kai žmogus nebetiki, kad nors ką nors gali padaryti tinkamai, kai atsisako planuoti, tikėti, viltis. Jei per greitai keliami reikalavimai žmogui, jei jis atsisako prisijimti atsakomybę už savo jausmus, jei jis atsisako priimti pagalbą, gali kilti pyktis. Neretai jis išreiškiamas paslėptai. Neretai pyktis savo ar artimiems šeimos nariams slepia tiesiog žmogaus nuoskaudą, nepasitikėjimą savimi ir aplinka. Slepia negebėjimą išreikšti savo jausmus ir savo poreikius, negebėjimą netgi suprasti savo turimus aktyviausius poreikius. Taipogi krizės išgyvenantiems žmonėms būdinga bipolinio mąstymo ir pasaulio matymo būdu pririšti poreikių tenkinimą prie labai konkrečių norų, iškelti pernelyg griežtus ir tikslius reikalavimus poreikių tenkinimui. Reikalaujama artimiausioje aplinkoje gyventi įtampos sąlygomis. Nors to tikrai neturėtų būti. Pyktis kyla iš bejėgiškumo jausmo, ką nors pakeisti, iš protesto prieš aplinką ir patį save. Pyktis kyla iš nusivylimo tais, kurie paliko, laiku nesuteikė pagalbos, kurie ir dabar galimai nesupranta, kurie, kaip klientas, mano atstumia, ignoruoja, neatjaučia. Tai neišsakytų, neišspręstų jausmų paprastiems, atitolusiems artimiesiems perteikimas. Tai pykčio projektavimas į tuos asmenis, kurie yra čia ir dabar. Tokie pykčio proveržiai gali virsti psichologiniu smurtu, kai krizę patiriantis žmogus, stengdamasis išreikšti savo nuoskaudą, smurtauja prieš savo šeimos narius, smurtauja prieš darbuotoją, kuris stengiasi jam padėti, kitus specialistus. Jei krizė chronizuojasi, toks elgesys tampa santykiniu normatyvu konkretaus kliento gyvenime, mąstyme, elgsenoje. Būtent todėl labai svarbu socialiniam darbuotojui išgirsti, ką reiškia konkretus pyktis, kokia jo kilmė. Komunikuojant, skatinant veikti, klientas turi būti paskatinamas pats pamatyti savo pyktį, jo raišką ir elgsenos pasekmes artimoje ir tolimesnėje socialinėje aplinkoje. Tokiu būdu paskatinant ne kaltės jausmą, tačiau konstruktyvius elgsenos pokyčius, mąstymo pokyčius, savęs vertinimo pokyčius. Tik tada klientas, matydamas savo veiksmų pasikeitimo rezultatą, tai efektyvesnė pagalba iš aplinkos, geresnį artimųjų žmonių nusiteikimą, jų akyse spindinčią ramybę ar net laimę, pasijaus galintis ir mokantis veikti. Tai bus reikšmingas žingsnis krizės įveikimo link. Aktualu ir tai, kad socialinis darbuotojas gebėtų identifikuoti, kaip ydingai žmonės yra linkę
ignoruoti jiems teikiamą pagalbą, jiems skiriamas pastangas padėti įveikti krizę. Neretai tai pasireiškia ydinga psichologinė gynyba, kuriai būdinga yra paties asmens nesuvokimas, jog iškreipiama realybė, jog jis aplinkai skiria netinkamas vertes, vertinimus. Ydingos psichologinės savigynos būdai tik maskuoja problemas, nerealistiškai keičia aplinkos veiksnių reikšmę, jų aktualumą, asmens veiksmų reikšmę, jų prasmę, ar net ignoruojant galimybę atlikti konkrečius veiksmus įveikiant krizę. Visų pirma, kaip psichologinės savigynos mechanizmas pasireiškia projekcija. Tai dėl savo paties nesėkmių, nelaimių, sunkumų kaltė suteikiama kitiems žmonėms. Jiems priskiriami kliento nepriimti jausmai, impulsai, mintys, savęs vertinimo elementai. Ir kartais socialinis darbuotojas gali patirti psichologinį smurtą, ataką, pyktį, nepasitenkinimą iš krizę patiriančio asmens, vien dėl to, kad pastarasis projektuoja į jį labai aiškų ir stiprų nepasitikėjimą. Klientas pats priėmęs stigmą, negatyvius stereotipinius vertinimus iš visuomenės savo elgesio, išgyvenimams ir jausmams, kažkuria savo dalimi šventai patiki, jog aplinkiniai slepia nuo jo tikrasias mintis, jog elgesi su jom veidmainiškai. Jis patiki, jis nebeieško galimybės pamatyti realią situaciją. Jis stengiasi patvirtinti savo tikėjimą. Ir natūraliai aplinkoje pastebi pačius įvairiausius indikatorius, kurie jį paskatina dar tvirčiau patikėti savo teisumu. Taipogi būdingas pernešimas, kai jausmas ar reakcija pernešami nuo vieno objekto į kitą. Paprastai tokį, kuris yra mažiau grėsmingas, mažiau baisus ir potencialiai negalintis apsiginti. Tokiu būdu žmogus lyg ir mažina įtampą, tačiau problema, baimė ar bejėgiškumas nėra pašalinami. Nėra išsprendžiamos problemos susijusios su tikraisiais žmogaus išgyvenimais. Negatyvių išgyvenimų šaltinis nedingsta. Taipogi būdinga ir racionalizacija, kaip bandymas nuraminti save racionaliais argumentais. Vietoje tikrų situacijos veiksnių akcentuojami patogūs, kurie leidžia išlaikyti save santykinai vientisą, leidžia padėti savo pačiam patirti mažesnį kiekį aktyvių negatyvių emocijų ir skirti atsakomybę už visus įmanomus pokyčius aplinkoje kažkam kitam. Taipogi gali pasireikšti slopinimas. Sąmoningai vengiama galvoti apie neraminančias problemas, norus ir jausmus. Tarkime, jei tėvai prarado galimybę savarankiškai auginti vaiką ir pastarasis yra įkurdintas vaikų globos įstaigoje, dalis tėvų tokius gyvenimo pokyčius gali įvertinti labai negatyviai. Tokiu būdu klientas gali perteikti atsakomybę už nutikusius įvykius socialiniams darbuotojams, vaikų teisių apsaugos specialistams, policininkams. Esą ne jo veiksmai, ne jo būklė
ar būsena sąlygojo vaikų poreikių netenkinimą. Ir dėl to vaikas iškeldintas gyventi kitur į aplinką, kurioje vaiko poreikiai bus patenkinami tinkamai. Esą jis nieko negali padaryti, nes tokie įstatymai, tokios aplinkybės, taip susiklostė gyvenimas. Arba netgi stengiamasi paneigti keliamas aplinkos sąlygas. Stengiamasi paneigti reikalavimus kylančius iš aplinkos tam, kad vaikai vėl galėtų augti šeimos aplinkoje. Pavyzdžiui, žmogus ignoruoja savo materialinių gyvenimo aplinkos sąlygų skurdumą, jų netinkamumą augti vaikui ir teigia, kad tuoj viskas bus gerai. Aš kelis kartus apsilankysiu vaikų globos įstaigoje ir vaikas grįš namo. Ignoruojamos darbo paieškos, ignoruojamas poreikis atsikratyti priklausomybės veiksmų, kaip girtuoklystės ar kitų priklausomybių elgsenos. Žmogus gali atsisakyti tikėti perteikiamomis nuostatomis iš aplinkos. Gali atmesti, paslėptai atmesti socialinio darbuotojo pastangas padėti reabilituotis. Taipogi gali pasireikšti efekto izoliacija, kai žmogus atskiria mintis nuo jausmų. Jis praranda ryšį su jausmais, kuriuos kelia tam tikra mintis. Toliau suvokia kognityvinius elementus, toliau sugeba analizuoti situaciją, išskirti neretai esminės situacijos detalės. Jausmus taipogi jaučia visą negatyvių emocijų spektrą, visą negatyvių jausminių išgyvenimų spektrą ir lydinčias būsenas. Tačiau paaiškina emocijų ir jausmų kilmę visai kitomis priežastimis, racionalizuoja. Taipogi gali pasireikšti neigimas, izoliacija nuo problemų. Tikėjimas, kad nėra gyvenime sunkumų, nėra nutikusios prastos situacijos, nėra grėsmės iš aplinkos ar iš savęs paties. Kaip dar sudėtingesnis krizinės situacijos metu būdingas psichologinės savigynos mechanizmas, tai išstūmimas. Kai kriziniai įvykiai, mintys ar išgyvenimai yra sąlyginai pašalinami iš žmogaus psichikos. Jausmo komponentas gali būti suvokiamas, bet lieka atskirtas nuo priežasties. Tokiu būdu socialinis darbuotojas ir jame matoma grėsmė oficialiai gali būti neigiama, tačiau išliekantis nepasitikėjimas ir pagalbos ignoravimas reikšis ganėtinai aktyviai. Kylant įvairioms krizinėms situacijoms gali pasireikšti ir idealizacija. Perdėtai pabrėžiamos teigiamos kitų žmonių, į kuriuos baiminamasi nukreipti nesąmoningą pyktį savybės. Tarkime, konfliktinių situacijų tarp sutuoktinių metu, esant psichologinio smurto veiksniams ir situacijoms šeimos aplinkoje, smurto auka gali formuoti iškreiptą meilės suvokimą, iškreiptą prieraišumo suvokimą smurtautojui, idealizuodami subjektyviai suvokiamas kaip būtinasias gyvenimo šeimoje aplinkybės, pačius įvairiausius veiksmus,
smurtautojo vaidmenyje, smurtautojo asmenyje. Vienas iš jų bus negalima nutraukti santykių su smurtautoju, todėl kad jis yra pagrindinis šeimos finansų šaltinis. Jis vienintelis būdas išlikti, išgyventi. Tokiu būdu griūva paties krizę patiriančio žmogaus asmenybė, krenta savęs vertinimo sistemos, savęs vertinimo lygmens galimybės leisti žmogui veikti, leisti žmogui išlikti veiksniam. Taipogi susiduriama su aplinkybėmis, kai dėl neįveikiamų gyvenimo aplinkybių, dėl subjektyvaus jų pavojingumo, reikšmingumo, pasitelkiama mistifikacija. Krizinės situacijos ir išgyvenimai aiškinami mistinėmis jėgomis, sutapimais, įvykiais, bloga akimi, netgi prakeikimais. Pagalboms ieškoma pas ekstrasensus arba pasireiškia kraštutinis polinkis į pamaldumą, į religingumą. Tai aplinkybės, kurių metu žmonės atsisako prisimti atsakomybę už save ir priima vaidmenį, kuriame jie gali nekeisti savo gyvenimo, neiti pozityvios adaptacijos gyvenimo eigoje keliu ir laukti išorinio dieviškos, mistiškos jėgos pagalbos veiksmo, kuris atstatys gyvenimo lygmenį į norimą ir reikia tik palaukti. Nes neretai girdimas ir pasakymas kenčiantiems dangus. Tokiu būdu pats žmogus lyg ir priima nuostatą, jog gyventi chronizuotos krizės būsenoje yra gerai. Kentėti yra gerai. Ir tokia nuostata priimama kaip normatyvas. Krizių intervencija. Tai antras plačiaja prasme įvardyjamos krizių prevencijos lygis. Krizių intervencija tai aktyvus darbas su socialinės rizikos grupės šeimomis arba jų nariais, stengiantis padėti asmenims ar šeimoms išgyvenančioms aktyvią psichologinę krizę. Tai visų pirma priėmimas ir išklausimas. Visi kriziniai išgyvenimai emociškai privalo būti priimami be išankstinio nusistatymo, vertinimo, neigimo, be ankstyvos konfrontacijos. Socialinio darbuotojo vidinėme pasaulyje, kaip ir kiekvieno žmogaus pasaulyje, aplinkos vertinimai priimami derinant gaunamą informaciją su turima patirtyje. Būtent todėl labai aktualu išmokti atsiriboti nuo automatinių minčių. Kiek įmanoma labiau atsiriboti. Aktualu priimti klientą tiesiog kaip žmogų. Gyvą asmenį, kuris veikia, jaučia, gyvena. Kiekvienas klientas yra tiesiog žmogus, kuris pasižymėdamas kriziniais išgyvenimais įgyja kai kurias specifines aplinkos suvokimo, vertinimo, mąstymo bei reagavimo aplinkoje charakteristikas. Jis nemato kai kurių sprendimų, todėl nejučia kylančius klausimus, kodėl nesupranta, aktualu bent jau iš dalies atmesti. Socialinio darbuotojo viduje aktualu nuolat jausti poziciją, nuostatą, jog tas žmogus neprivalo suprasti, jis negali dabar suprasti situacijos visiškai adekvačiai. Jis patiria šoką, jis patiria
būtinybę adaptuotis naujoje jam aplinkoje, besikeičiančiomis sąlygomis veikti. Ir kriziniai pokyčiai gyvenime, sunkus išgyvenimai, lyg ir paskatina, lyg ir priverčia klientą nesugebėti greitai ir efektyviai identifikuoti to, kas nutiko, kaip tai dėrėtų vertinti. Pradeda vyrauti emociniai reagavimai į aplinką, emocinių prasmių dėliojimas konkretiems įvykiams, konkretiems išgyvenimams ir žmogus praranda dalį savo gebėjimo nuosaikiai, blaiviai, logiškai, schematiškai matyti aplinką. Krizių intervencija tai krizės išgyvenimas kartu su klientu. Suvokiant aš ribas, kliento ribas, galimybės veikti, galimybės padėti ir kliento galimybės priimti pagalbą, ją tinkamai interpretuoti, ją tinkamai suvokti ir priimti, tai buvimas su klientu leidžiant galimybę išgyventi krizę, skausmą, netektį, jausmų sumaištį, pyktį, sudarant galimybę išlieti savo jausmus. Ne sugeriant tuos jausmus konkrečiam socialiniam darbuotojui, tačiau iškoduojant prasmę slypinčią konkrečiuose kliento jausmuose. Labai svarbu socialiniam darbuotojui atsiriboti nuo jausminių išgyvenimų sklindančių iš kliento ar jo šeimos aplinkos sugėrimo. Svarbu išsaugoti sveiką asmenybę, gebėjimą nuosaikiai vertinti aplinką, pamatyti klientą gyvą, neprisimti neadekvačių, nereikalingų atsakomybių. Tam labai padeda aktyvus klausimas. Tai vienas iš esminių krizių intervencijos metodų. Tiek intervencijos metu, tiek prevencijos metu. Aktyvus klausimasis tai procesas, kurio metu žmogus ne tik girdi aiškias ir konkrečias verbalizacijas, bet siekia suprasti jų esmę, už jų slypinčius jausminius išgyvenimus, poreikių turinį, ydingą norų išraišką. Sugebėjimas leisti klientui atskleisti savo jausmus. Sugebėjimas pasitikslinti, sugebėjimas parodyti, jog klientas yra suprantamas. Taipogi svarbus psichologinės pagalbos metodas yra psichologinė apklausa. Ji gali būti vienkartinė, ji gali būti įvardyjama ir atskirų metodų demobilizacija ir įvykio apžvalga. Visų pirma, aktyvus klausimas. Klientas skatinamas išsikalbėti. Specialistas nuoširdžiai priima gaunamą informaciją, tačiau nesuasmenina jos. Jei girdimi kaltinimai aplinkai, įvykiams, nuoskaudos prieš visą visuomenę ar kaltinimai savo pačiam iš kliento pusės, aktualu sugebėti priimti informaciją. Tačiau informacija ir paviršutinis verbalinis kaltinimas, nepasitenkinimas ir negatyvios emocijos yra kiek skirtingi dalykai, kiek skirtingi suvokimo konkrečioje komunikacinėje situacijoje aspektai. Čia stengiamasi išgirsti užslėptus akcentus kiekvieno kliento komunikacinėje raiškoje. Dialogas tarp konsultanto ir kliento, kuris reikalauja konsultanto emocinio įsitraukimo, sugebėjimo užjausti, galvoti kartu su klientu, ieškoti išeities. Aktualu įvardyti, jog jei įprastoje psichoterapijoje tiesiog
stengiamasi padėti klientui pamatyti aibę krizinės situacijos sprendimų, sunkių išgyvenimų sprendimų. Krizių konsultavime neretai socialinis darbuotojas turi ir padėti priimti sprendimą. Ypač tada, jei klientas yra negalintis racionaliai pamatyti įvykių aplinkybių, nesugebintis įvertinti savo galimybių realumo veikti čia ir dabar. Aktyvus klausimasis – tai lygiavertis ir partneriškas žmonių bendravimas. Aktualu pastebėti, jog šioje pozicijoje ne visada pakanka vien tik tinkamo nusiteikimo. Aktualu tinkamus terminus vartoti. Aktualu akivaizdžiai parodyti klientui, jog jis yra greta, jis ne vienas. Jis yra suprantamas. Čia visas dėmesys skiriamas klientui, o konsultantas nesiorientuoja ties savimi. Aktualu nepersverti kliento minčių. Aktualu daugiau klausyti, nei pačiam kalbėti. Klientas priimamas ir palaikomas emociškai. Konsultantui būdingas teigiamas požiūris į klientą. Aktualu skirti paskatinimų, kartais net pagirimų, siekiant parodyti, jog krizėje esantis žmogus yra vertas, yra galintis, yra sugebantis. Tai pirminiai kelio link kliento įgalinimo link. Kliento pasakojimas, jausmai nėra vertinami teigiamai arba neigiamai. Atsisakoma ryškesnės kritikos. Stengiamasi tiesiog nukreipti klientą ten, kur jis sugebės pamatyti daugiau nei šią akimirką mato situacijos sprendimų. Aktyvaus klausimosi metu stengiamasi užduoti tikslingus, padedančius suprasti klausimus. Dažniausiai tai atviri klausimai, kurie skatina pasakoti, išplečia kontaktą, padeda atskleisti didesnį kiekį jausminių išgyvenimų, padeda suprasti, kokios krizinių išgyvenimų aplinkybės, kartais aplinkiniams suvokiamos kaip visai nereikšmingos smulkmenos, sąlygojo kliento būseną. Tai klausimai, kurie skatina klientą išreikšti savo jausmus. Kaip pasireiškia jūsų pyktis? Papasakokite, kokie išgyvenimai skatina jūsų ketinimą nusižudyti. Papasakokite, kaip jūs spręstumėte šią situaciją. Kas jums šiuose išgyvenimuose yra svarbiausia. Aktualu vengti užduoti klausimą kodėl. Tai svarbu, nes klausimas suformuluojamas su žodeliu kodėl neretai yra sunkiai suvokiamas, įvairiai interpretuojamas. Į jį atsakyti yra per sunku. Kartais net neįmanoma. Kai klientas yra pasiruošęs išklausyti konsultantą, ar kai konsultantas nori atsiliepti į tai, ką išgirdo, kai konsultanto kalbėjimas yra reikalingas ir padeda klientui atsiverti, atskleisti jausmus, pamatyti juose kažką naujo, iki šiol nepastebėto, kai konsultantas turi struktūruoti dialogą, grąžinti konsultuojamą žmogų iš praeities apsvarstymų
Tik tuomet konsultantas turėtų kalbėti. Kitas laikas yra skiriamas leisti žmogui išreikšti savo jausmus, padėti jam juos identifikuoti, padėti pamatyti, kokie poreikiai, jų nepatenkinimas yra paskatinę konkrečius išgyvenimus. Pasistengti kalbėti apie tai, kaip žmogus galėtų patenkinti šiuo metu svarbiausius poreikius. Konsultantas turi kalbėti tik išklausęs kliento. Kai verta pastiprinti kliento teiginius, kai klientas užduoda konkrečius klausimus, į kuriuos pats neranda atsakymo, negali į juos atsakyti. Kai klientas visiškai nesugeba savęs išreikšti, nutyla, lyg nori užsidaryti, užsisklęsti savyje. Čia aktualu padėti įveikti baimę, netikrumą. Aktualu paskatinti žmogų šiek tiek išplėsti savo aktyvų žodyną ir situacijai kurti daugiau pavadinimų, panaudoti daugiau sinoniminių žodžių, tengiantis įvardyti, kas nutiko, kaip nutiko, kodėl, kada nutiko ir kokias pasekmes konkretus įvykiai turi krizę patiriančio žmogaus gyvenime. Aktyviam klausimui svarbu pasižymėti specifiniais įgūdžiais. Tai visų pirma sugebėjimas skatinti klientą kalbėti pačiais įvairiausiais komunikaciniais būdais. Tai ir neverbalinė komunikacija, tai ir specifinių žodžių naudojimas, atviros, skatinančios kalbėti išraiškos kiekvienai konsultanto minčiai. Tai stengimasis užduoti atvirus klausimus, be kaltinimo, kritikos iš ankstinio nusistatymo. Tengiantis naudoti arba užuojautą perteikiančius terminus, arba emociškai neutralius terminus. Privengiant pyktį, išgąstį, nepasitenkinimą, nusakančius, pažyminčius žodžius konsultanto kalboje. Taipogi aktualus pakartojimas ir atspindėjimas. Tai gebėjimas laikas nuo laiko klientui išsakyti, pakartoti kliento išsakytus jausmus ir mintis, sprendimus ar pastebėtas abejonės. Tai aktyvūs klausimai galintys būti kartais ir uždaro tipo. Pavyzdžiui, jei tinkamai supratau, tau šioje situacijoje yra svarbiausias pirmas, antras, trečias aspektai. Tada jau derėtų gilintis toliau ir klausti, kuris iš šių aspektų svarbiausias, kokią reikšmę turi kažkuris kitas aspektas, kaip spręsti situaciją atsižvelgiant į paminėtus aspektus. Aktualus yra ir perfrazavimas, kai kliento išsakyta mintis yra perfrazuojama taip, kad klientui akivaizdu, jog konsultantas jį gerai suprato. Čia kiekvienam konsultantui, kiekvienam socialiniam darbuotojui aktualu priimti į savąjį žodyną kliento aplinkai, socialiniam sluoksniui būdingus terminus, sakinio struktūrą. Jie turi kalbėti vieną kalbą. Tai garantuos, kad klientas tinkamai supranta konsultanto išsakomas mintis. Nes jei socialinės rizikos grupės asmenys
būdami ir paprastai jautresni, ne visada yra linkę priimti informaciją ar kiek kitaip interpretuoti socialinių darbuotojų, kitų specialistų teikiančių jiems pagalbą terminus, ne visada pilnai suprasti, kokią prasmę slepia konkretūs žodžiai. Aktyviose krizinėse situacijose jų galimybės visavertiškai interpretuoti girdimą informaciją dar labiau apsiriboja. Todėl svarbu girdėti ir save patį, girdėti, ką aš sakau žmogui, kuris išgyvena psichologinę krizę. Čia patartina atsiriboti nuo socialinio dėsningumo, kai kiekvienas žmogus mano, jog greta esantys asmenys, su kuriais yra komunikuojama, mąsto taip pat kaip aš. Mąsto tokiu pačiu lygmeniu kaip aš. Visą aplinką supranta panašiai kaip aš. Krizės konsultacijos klientas, krizę išgyvenantis žmogus, pasižymi savitais mąstymo dėsningumais, savitų, apribotų neretai gebėjimu interpretuoti informaciją, atpažinti atskirus žodžius ar kitų žmonių perteikiamas mintis. Jiems būdinga turėti didesnį įtarumą, turėti didesnį kiekį itin emociškai jautrių žodžių ar minčių. Vos tik išgirdo netinkamą žodį, konkretus krizę išgyvenantis žmogus gali užsidaryti. Labai greit užsiauginti psichologinę sieną nuo to, ką nuoširdžiai ir sistemingai daro socialinis darbuotojas, stengdamasis padėti įveikti krizę konstruktyviai. Tai ir apibendrinimas, kai kliento pasakojimas atskirais etapais yra apibendrinamas, įvardyjami patys esminiai faktai, jautriausios, svarbiausios mintys, aktualiausi ir ryškiausi jausminiai išgyvenimai. Aktyviam klausimui aktuali ir empatija, apibrėžiama kaip sugebėjimas kuo tiksliau jausti kliento išgyvenimus. Sugebėjimas atsiribojant nuo mano asmeninės patirties būti su klientu ne tik fiziškai, bet ir emociškai. Tai pabandymas kokybiškai pamatyti tą pačią situaciją, kokią ją išgyvena klientas. Pabandymas sugebėti pajausti konkrečių įvykių ar aplinkybių reikšmę žmogui, kiek jos yra svarbios. Aktualus yra ir sugebėjimas tiksliai fiksuoti ir atspindėti savo paties pojūčius, jausmus, nuojautas, įžvalgas, žinoti savo kontakto braižą. Ir kaip pats kontaktas paprastai priimamas kitų. Čia aktualu tai, kad žmogus gyvas, jaučiantis, dirbdamas socialinių darbuotojų, patirdamas aibę sudėtingų tiek moralinė prasme, tiek fizinė prasme darbo aplinkybėse esančių situacijų, sugebėtų kontroliuoti savo neretai automatizuotą mąstymą, o kartu ir verbalinę raišką. Sugebėtų identifikuoti, kur yra tikra informacija, kur yra kalba faktais, kur jau prasideda jo paties emocinis išgyvenimų interpretavimas, kur prasideda per didelis atsakomybės prisiėmimas, kur prasideda ne visai sąžiningas, ne visai tinkamas kliento minčių koregavimas. Čia aktualu atskirti ribą tarp aš ir mano vidinis pasaulis ir klientas ir kliento vidinis pasaulis.
Tai labai aktualu empatiškam žmogui, kuris stengiasi išgyventi kartu, jausti kartu, būti kartu su klientu, kad neprisijimti netinkamos, nerealios atsakomybės savo ir kartu nelaužyti žmogaus išgyvenimų. Neapriboti žmogaus minčių raiškos. Nepaskatinti klaidingų, netikrų vertinimų kliento išgyvenimams. Juk pats klientas, išgyvendamas krizę, kartais sunkiai gali identifikuoti, kokius jausmus, dėl kokių krizinių išgyvenimo aplinkybių jaučia. Jei empatiškas bendravimas, empatiškas aktyvus klausimasis bus realizuojamas interpretuojant informaciją, kurią pateikia klientas per konsultanto vidinį pasaulį, per jo išgyvenimus, aktualu bus saugoti nuosaikumą, saugoti tikrąją tiesą. Kadangi šiek tiek emociškai nuspalvinta konsultanto išgyvenimais informacija gali tapti lyg ir paviršutiniškai priimtinu klientui situacijos paaiškinimu, tačiau nebūtinai tai bus tinkamas sprendimas, nebūtinai tinkamas situacijos paaiškinimas. Ir toks netinkamas situacijos paaiškinimas gali lemti paslėptą krizės raišką. Svarbus metodas įveikiant krizes, dirbant su socialinės rizikos grupės šeimomis, yra psichologinė apklausa. Jei keliami tikslai yra atlikti prevenciją, informuoti, padėti išreikšti ir normalizuoti aktualius krizinius išgyvenimus, nustatyti labiausiai traumuotus individus, kuriems reikalinga specializuota pagalba. Aktualu suteikti informaciją dalyviams apie trukmę, apie apklausos struktūrą. Šis metodas, ši psichologinė apklausa pasižymi aiškia ir griežta struktūra. Standartiniais klausimais, kurie pateikiami tam tikra tvarka, kurie yra numatyti, suformuluoti iš anksto ir tik patikslinama yra informacija, kuri yra neaiški arba buvo dėl atitinkamų priežasčių nenumatyta iš anksto. Ši apklausa dažniausiai taikoma grupiai, jei žmonės nukentėjo vienu metu. Dirbant su socialinės rizikos grupės šeimomis, aktualu vienu metu pasikalbėti ir su visa šeima. Ypatingai tada, jei kriziniai išgyvenimai nėra susiję su žalingu, žalojančiu, agresyviu, kurio nors iš šeimos narių elgesiu. Turiu omenyje tas krizinės situacijas, kai kalbama apie smurtą šeimoje pačiomis įvairiausiamis formomis, apie destruktyvią komunikaciją vykdomą vieno iš šeimos narių. Tokiomis aplinkybėmis aktualu psichologinę apklausą vykdyti su nariais šeimos, kurie yra patyrę krizinius išgyvenimus. Jau vėliau, atskirai atlikus poveikį asmeniui, kuris vykdė psichologinį smurtą, galima formuoti komunikaciją apimant visus šeimos narius. Esminės grupinės apklausos taisyklės. Visų pirma, susitikimo pačios grupinės apklausos trukmė iki 3 valandų.
Grupės dydis nuo 3 iki 40 dalyvių. Atskirais atvejais supaprastinta kažkiek apklausos forma taikytina ir 2 šeimos nariams, jei tiesiog daugiau šeimos narių nėra. Apklausa turėtų įvykti praėjus 2-3 paroms po krizinio įvykio, po tiesioginių krizinių situacijų. Tai aktualu būtent tuom, kad krizę patyrę asmenys jau per 2-3 paras yra pasiryžę priimti pagalbą. Jų pirminiai kriziniai išgyvenimai yra nusistovėję, žmonės gali adekvačiau suvokti tai, kas nutiko, gali tiksliau išreikšti savo jausmus. Apklausos metu nėra vertinami nei faktai, nei mintys, nei krizę patyrusių asmenų reakcijos, nei jausmai. Yra paskatinama juos tiesiog atskleisti. Yra surenkami visi reikalingi faktai apie tai, kas nutiko, kaip nutiko, kodėl nutiko, kokią reikšmę turi krizę patyrusių žmonių gyvenime konkrečios situacijos. Žinoma, nemažiau svarbu yra skirti reikiamą dėmesį krizę patyrusiems asmenims ir pirmomis akimirkomis po krizės. Tačiau apie tai kiek vėliau. Jeigu toliau gilintis į esminės grupinės apklausos taisyklės, tai visų pirma yra susitikimas su krizės situacijos dalyviais, su nukentėjusiaisiais ar jų artimaisiais. Aktualu įvardyti, jog su krize ir kriziniais išgyvenimais susiduria ne tik asmuo tiesiogiai patyręs krizinę situaciją. To asmens artimieji neretai taipogi patiria visą aibę neigiamų, kartais netgi žlugdančių išgyvenimų. Jų dienotvarkė, jų gyvensena pasikeičia taip pat aktyviai, taip pat negatyviai. Grupinė apklausa tai paramos būdas, kuris siūlomas atsižvelgiant į patirtos krizės sudėtingumą, nutikusių įvykių svarbą, reikšmę. Apklausai vadovauja psichologas ir tam pasiruošęs krizių įveikimo darbuotojas. Apklausoje griežtai laikomasi konfidencialumo. Pati apklausa vykdoma patalpoje, kuri pritaikyta grupiniam bendravimui. Tai turi būti prieinami mineralinės vanduo ar kiti gaivinantys gėrimai, popierinės vienkartinės nosinės. Kėdės turi būti sustatomos ratu ir greta patalpos, kurioje yra vykdoma grupinė psichologinė apklausa, turi būti lengvai prieinamas tualeto kambarys. Žmonės aktualu informuoti, ką jie gaus, kaip jiems bus padedama grupinės apklausos metu. Čia surenkama visa informacija, kas atsitiko, kada atsitiko, kiek žmonių yra įtraukti į krizinius išgyvenimus, kokie veiksmai atlikti yra atliekami, kokie dar bus atliekami, neutralizuojant krizės pasekmes. Pateikiama turima dokumentinė medžiaga, jei tokie yra žiniasklaidos pranešimai, nuotraukos, ekspertų išvados. Jei krizinio įvykio vietoje nėra parengtos informacijos skirtos visiems su krizinė situacija susijusiems žmonėms, krizių įveikimo darbuotojai rekomenduoja, kaip ją parengti. Informacija turi būti trumpa, aiški, paremta faktais. Bet kokios interpretavimo galimybės, rengiant tokią informaciją, yra vengtinos. Nuomonių, sprendimų, vertinimų čia neturėtų būti.
Apžvelgiant psichologinės apklausos etapus, visų pirma svarbu juos įsivardyti. Tai įžanga, faktai, mintys, emocijos, mokymas ir uždarimas. Įžanga. Vadovai prisistato, perteikia užuojautą dėl įvykio, trumpai pristatoma turima informacija apie nelaimę. Pasitikslinama, ar visi dalyvaujantys pažįsta vieni kitus. Ar tarp apklausos grupės dalyvių nėra asmenų ribojančių kitų atvirumą. Tai aktualu siekiant skatinti nuoširdų žmonių bendravimą, siekiant juos apsaugoti nuo papildomų negatyvių išgyvenimų. Tai aktualu siekiant maksimaliai realizuoti įmanomą pagalbą krizes išgyvenusiems žmonėms. Visų pirma, yra patvirtinama, kad psichologinė apklausa nėra gydymo metodas. Nebus atliekami jokie tyrimai. Įvardyjama, jog norima klientams, krizes išgyvenusiems žmonėms padėti valdyti mintis, padėti valdyti emocinės ir elgesio reakcijas, kurios atsirado dėl krizinių išgyvenimų. Suteikti informacijos apie tai, kaip patys nukentėję nuo krizinių įvykių, nuo konkrečių nelaimių, gali padėti patys savo. Yra įvardyjama, jog ir patys žmonės savarankiškai gali įveikti krizes, tačiau psichologinės apklausos metu jiems siekiama bus padėti padaryti tai efektyviau. Yra įvardyjama, jog praktika rodo, kad žmonės dalyvavę tokio tipo susitikimuose lengviau įveikia krizes. Akcentuojamas grupės tikslas – parama. Pristatomo susitikimo trukmė – galimybė apie pusvalandį po grupės pabaigos bendrauti čia ir dabar, šiose patalpose, su konsultantais, su grupę vedančiais specialistais. Įžangoje aptariamos taisyklės, kurių aktualu bendraujant grupėje laikytis. Akcentuojama, kad susitikimas yra konfidencialus. Įvardyjama, kad nebūtina kalbėti, tačiau užsikalbėjimas padeda žmonėms suprasti save, tiksliau įvardyti savo jausmus, išlieti savo išgyvenimus, pasidalinti jais. Klientams nebūtina sakyti to, kas gali įžeisti juos pačius. Neaktualu yra kaltinti save, priskirti savo kažkokias atsakomybės, kurios dėl krizinių išgyvenimų intensyvumo neretai būna sustiprintos. Aktualu priminti grupės dalyviams, kad dalintis reikia tik pačių asmeniniais išgyvenimais. Aktualu drąsiai užduoti visus įmanomus kylančius klausimus. Grupėje svarbu būti nuo pradžios iki pabaigos. Norint į tualetą, tiesiog pasakoma ir nueinama. Dalyvaujant grupėje, užsiėmimo metu išjungiamos visos ryšio priemonės. Akcentuojama tai, kad apklausos metu visi dalyviai yra lygus. Ypatingai tai aktualu, jei šeimoje, socialinės rizikos grupės šeimoje aiškiau pasireiškiantis griežtesnis auklėjimo stilius, ryškesnis šeimos lyderis, vadinamoji šeimos galva. Aktualu tai, kad visi išsakytų savo nuomonę, tikrą savo nuomonę, o ne tai, ką norėtų girdėti kuris nors iš šeimos narių. Pasisakymai nėra kritikuojami, griežtai atsisakoma bet kokių pašaipų. Pašaipų skirtų išgyvenimų vertinimams
įvardyjant kieno nors padarytas kalbos klaidas ar kai kuriuos minčių raiškos netikslumus. Antrame etape, aptariant faktus, vadovai, grupės vadovai pristato, ką ir iš kur žino apie krizinį įvykį. Grupės dalyviai prašomi trumpai prisistatyti ir papasakoti, ką žino apie nelaimę, kokie ryšiai juos sieja su nukentėjusiaisiais, kur jie buvo nelaimės metu, kokius išgyvenimus jie jaučia. Prašoma išsakyti, ką grupės dalyviai girdėjo ir matė, kokios mintis kilo sužinojus apie nelaimę, kaip mintis vystėsi vėliau. Tai atliekama minčių išraiškos etape. Vėliau emocinio reagavimo aptarimo metu tikslinamasi, kas nukentėjusiesiems ar jų artimiesiems buvo baisiausia sužinojus apie nelaimę. Kokios emocijos, jausmai kilo sužinojus apie krizinius įvykius. Kuo pasižymėjo fizinė savijauta. Kokius veiksmus konkretus asmenys atliko gavę žinią apie nelaimę. Kaip pasikeitė reagavimas į nelaimę dabar. Grupės vadovas, išgirdęs grupės dalyvių mintis, išsisakymus į pateiktus klausimus, juos apibendrina. Įvardyja bendriausias prasmes, kurios skirtinos konkretiems kriziniams išgyvenimams ar jų grupėms. Pasitikslina, ką jisai ne visai tinkamai suprato. Vėliau eina įgalinimo etapas. Siekiama parodyti, jog klientai gali judėti į priekį, gali kontroliuoti tai, kas vyksta su jais dabar. Pateikiami streso krizių dėsningumai, aptariamas konkretus įvykis ir krizinių situacijų įveikimas. Aptariami streso ir krizinių situacijų įveikimo būdai. Išsikalbėjimas, dienoraščio vedimas, psichologinė ir fizinė treniruotė, pokrizinės mitybo modifikavimas, sveikas poilsis, elgsena šeimoje, kaip sulaukti didesnio šeimos narių dėmesio, supratimo, palaikymo. Aptariamos konsultacijos psichologinės pagalbos telefonais. Individualios ir grupinės specialistų konsultacijos galimybės. Savika pagalbos grupės. Dalinamos krizės įveikimo atmintinės. Pasitikslinama, ką klientai yra nusiteikę daryti dabar, įveikdami krizę. Tais atvejais, jei įvyko savižudybė, pateikiama bendra informacija apie savižudybės. Apibūdinamos bendros fizinės, emocinės reakcijos, elgsenos reakcijos, būdingos kriziniams išgyvenimams. Reakcijos būdingos po kriziniam laikotarpiu. Ir užbaigimas. Čia skiriama dėmesio individualiems klientų klausimams, pasitikslinimams. Skatinama ieškoti ir priimti pagalbą įveikiant krizes vėliau, jau po krizės psichologinės apklausos susitikimo užbaigimo. Akcentuojamas susitikimo konfidencialumas. Primenama, kad vadovai liks patalpose dar pusvalandžiui ir jei kas norėtų individualiai bendrauti, dar pasikonsultuoti, jie turi tokią galimybę. Ir atsisveikinama. Jei aptarti sutrumpintą psichologinę apklausą, šiai poveikio formai, šiai metodo formai keliami tikslai yra švelninti krizinio išgyvenimo poveikį psichikai, nustatyti, kam ir kokios pagalbos reikia,
pagreitinti psichologinės būsenos normalizaciją. Dažniausiai čia yra pagalba taikoma krizių įveikos komandų nariams, gelbėjimo komandų nariams, tam, kad sumažinti patiriamą stresą, įtampą. Nelaimingi atsitikimai jų aplinkoje gali neigiamai veikti kiekvieną dirbantį ir veikiantį žmogų. Jei dirbama su socialinės rizikos grupės šeimomis, čia yra formuojamos galimybės anksčiau suteikti pirminę psichologinę pagalbą žmonėms, išgyvenusiems sunkius išgyvenimus, patyrusiems ryškius, intensyviomis negatyviomis emocijomis pažymimus sunkumus. Jei kalbėti apie demobilizaciją, tai metodas, kuriam būdinga kviesti specialistus, nelaimės dalyvius. Susitikimas vykdomas neutraliuose, jaukiose patalpose, formuojamos nedidelės grupelės, suteikiama informacija apie tipinius streso, krizinių situacijų poveikius, jų įveikimą. Trukmė viso labo apie pusę valandos. Esant galimybei skiriama dėmesio poilsiui, relaksacijai, individualioms konsultacijoms. Jei dirbama su socialinės rizikos grupės šeimomis, šis metodas, tokio pokalbio metodas, yra taikomas socialinių darbuotojų ne vieną kartą. Aktualu stebėti, kada klientams yra aktyviausias pokalbiui laikas, aktyviausias poreikis išsikalbėti ir aktyviai suteikti pagalbą. Skubi įvykių apžvalga. Tai vienas artimiausių kriziniam išgyvenimui, kriziniams įvykiams laike metodų, kai žmonės neretai dirba grupelėse, jei nelaimė didesnė ir stengiamasi apriepti visą šeimą, jei krizinė situacija ištiko konkrečią socialinės rizikos grupės šeimą. Visi kartu aptaria ką tik nutikusią nelaimę. Efektyvu, jei darbas vyksta tą pačią dieną kaip ir krizinis įvykis. Jo trukmė, užsiėmimo trukmė yra iki 30 minučių, kartais iki valandos. Susitikimo metu maksimaliai šalinami pašaliniai trikdžiai. Procesui turėtų vadovauti psichologas ir krizių konsultantas, tačiau jei tokių galimybių nėra, socialinis darbuotojas taipogi gali įtraukti šeimą į pokalbį, tiesiog turėtų sutarti dėl taisyklių, kai stengiamasi tokio užsiėmimo metu nuosaikiai kalbėti, nepertraukti vieniems kitų ir leisti visiems būti atviriems. Trečiasis krizinių situacijų įveikimo lygmuo – krizinių situacijų postvencija. Apskritai, postvencija įvardyjama kaip veiksmai skirti padėti žmogui išgyvenusiam krizę ar bandžiusiam nusižudyti. Tai pagalba įveikiant negatyvius jausmus nusižudžiusiųjų artimiesiems, krizę patyrusio asmens artimiesiems. Taip, dažniausiai krizių įvykoje postvencija yra siejama su savižudybės krize, tačiau pagalba krizę išgyvenusiems asmenim, ypatingai socialinės rizikos šeimose, yra labai aktuali jau ir po krizės įveikimo. Aktualu prisiminti, kad tai itin jautrios aplinkos poveikiams ir pokyčiams šeimos, kuriuose reikšminga dalis išoriškai nesvarbių, neaktualių kartais poveikių gali būti labai svarbus ir labai aukštą reikšmę turintys. Jei kalbėsime apie pagalbą savižudybės krizėje, tai bandžiusiems nusižudyti daugiau komandinio pobūdžio veiksmai yra atliekami. Tai apima ligoninės, mokyklos, darbo aplinkos poveikį. Tai psichosocialinės paramos įstaigose teikimas ar specializuotose paramos organizacijose.
Pagalba nusižudžiusiojo artimiesiems. Tai apima komunikaciją, skatinančią jausmų išsakymą, klientų įgalinimą adaptuotis aplinkoje, pasikeitusiose socialinėse aplinkybėse, priimti pasikeitusias gyvenimo sąlygas, socialinių vaidmenų pokyčius, naujus buitinių darbų turinius ir apimtis. Nukentėjusieji, artimi žmonės nusižudžiusiajam, tai šeimos nariai, bendradarbiai, bendramoksliai, draugai, mokytojai ir specialistai teikia konkrečiam individui pagalbą. Manoma, kad vidutiniškai po kiekvieno nusižudžiusiojo žmogaus lieka mažiausiai 5-7 savižudybės liudininkai. Aptariant emocinės reakcijas į savižudybės reiškinį, aktualu įvardyti šoką arba nejautrą. Tai gali tęstis apytiksliai 1 savaitę po įvykio, kai emociniai išgyvenimai yra tarsi blokuojami. Žmogus savotiškai lyg ir gali įvardyti, kad įvykis nutiko, tačiau dalimi savo vidaus ignoruoja pačią situaciją. Tokiu būdu žmogus tampa sąlyginai apatiškas, besistengiantis veikti ir gyventi toliau, tačiau kartu jis vengia būdingų krizei išgyvenimų. Jis lyg ir atsisako suvokti ir priimti tai, kas nutiko. Jau vėliau pasireiškia ilgesys, neviltis, kurie yra išgyvenami iki 3 mėnesių. Silpsta socialinės aplinkos palaikymas. Šis reiškinys tampa svarbiu, nes krizę išgyvenantis žmogus, netektį patyręs individas, nori pagalbos, pripranta prie jos. Atskirais atvejais leidžia savo likti silpnesniu, likti galinčiu gauti pagalbą iš aplinkos, o aplinka jau iš dalies pavargsta nuo tokio krizę išgyvenusio žmogaus elgesio. Jie nori atsiriboti. Vėliau gali pasireikšti bejėgiškumas, trunkantis iki metų. Galima fizinių sutrikimų raiška, psichosocialinės adaptacijos problemos. Ir persitvarkymas, kai grįžtama į normalų funkcionavimo lygį, kuris buvo iki netekties. Jei išskirti ilgesį ir neviltį, šiuo emocinio reagavimo į savižudybę etapo metu labai aktuali aplinkinių parama. Būtent šiame etape nusižudžiusiojo artimasis dar išgyvena netektį. Jam norėtųsi apie ją kalbėti, dažnai lankyti įvykio vietą ar prarasto žmogaus kapą. Aktualu aptarti situaciją, aktualu ieškoti prasmės, sužinoti, kas kaltas. Nors tokio asmens neretai įvardyti negalima ar net yra neįmanoma. Jei aptarti emocinius artimųjų išgyvenimus, visų pirma, tai bus stiprus netekties jausmas, lydimas liūdesio, sielvarto, gedėjimo. Tai bus kaltė ir pyktis dėl patiriamo bejėgiškumo jausmo. Tai kaltinimai savižudžiui dėl moralinių normų pažeidimo. Kaip jis galėjo? Kaip galėjo palikti mus ar mane? Kaip dabar su tuom gyventi? Tai kaltinimai ir savo pačiam prisiimant atsakomybę. Tai gėda dėl savižudybės, dėl negatyvių visuomenės vertinimų. Siekis apginti šeimą, noras, kartais labai pasyvus noras apginti šeimą, jos garbę. Tai atstūmimo jausmas, nes nusižudęs atstūmė artimojo pagalbą, nesikreipė.
Tai bandymas racionalizuoti aplinkybės, bandymas grąžinti ankstesnį gyvenimą, nors ir suvokiant, kad prarasto žmogaus, atgaivinti tikrai nebepavyks. Nors ir suvokiant, kad reikės adaptuotis prie pasikeitusių gyvenimo aplinkybių, reikės gyventi toliau. Vėliau ateina palengvėjimas. Jei nusižudęs, visaip sunkino gyvenimą. Taipogi gali pasireikšti ir apleistumo jausmas, galimas savižudiškų impulsų sustiprėjimas artimiesiems. Ar dėl jausmų sumaišties neretai prarandama savo gyvenimo kontrolė. Ir tokiu būdu didėja savižudžio artimųjų nusižudimo rizika. Tokiamis aplinkybėmis neretai kamuoja klausimas, kodėl jis nusižudė. Iškyla nusižudžiusiojo kūno vaizdas, kiti atsiminimai. Žmogus savotiškai užsidaro prisiminimų pasaulyje, nuolat aktyvindamas emocinius išgyvenimus, patirdamas vis didesnį pasyvumą. Būtent todėl čia svarbi aplinkinių pagalba, didesnis socialinis aktyvumas, leidžiantis žmogui pailsėti nuo sunkių, persekiojančių emocinių išgyvenimų. Savižudybių krizių metu, netekties krizių metu pasireiškia gedėjimas. Iš dalies jis jau aptartas krizių sampratos skyriuje. Tačiau tai yra procesas pasireiškiantis po artimųjų netekties, lydimas pokyčių emocinėje, kognityvinėje bei elgesio sferoje. Čia išgyvenami liūdesys, sielvartas, pyktis, gėda, nerimas, kaltė, vienišumas ir apleistumas. Jie būdingi ne tik po savižudybės likusiems gyviems savižudžio artimiesiems, tai būdinga ir kitose krizinėse situacijose, po skyrybų, po santykių nutrūkimo, po tremties fakto, praradus darbą, pasikeitus reikšmingai gyvenimo aplinkybėms. Kai netektis, gedėjimas yra asocijuojamos ne su konkrečiu žmogumi, o su gyvenimo dalies praradimu. Gali pasireikšti jautrumas triukšmui, galvos skausmai, veržimo, spaudimo, užgulimo jausmas krūtinėje, pilvo skausmai ir virškinimo sutrikimai. Energijos trūkumo jausmas, raumenų silpnumas, troškulys, kvėpavimo sunkumai būdraujant. Kyla pojūtis, jog krenta kūno funkcijų valdymas. Iš dalies gali sutrikti motorika. Tai itin aktyvius emocinius išgyvenimus turintiems žmonėms būdingi fiziniai pojūčiai. Tai itin aktyvus gedėjimo būvis. Kartu pasireiškia ir kognityviniai gedinčiojo sutrikimai. Visų pirma, netikėjimas, kad situacija yra nekoreguojama. Jei savižudybės atveju netikėjimas tuom, kad artimasis nusižudė. Jausmas, kad nusižudęs yra kažkur netoli. Netekties atveju, santykių nutrūkimo atveju, jausmas, kad santykiai bus atstatyti, kad gyvenimo kokybė visai neužilgo grįž į buvusi lygį, kad nėra aktualu atsisakyti buvusių įpročių, tikėjimų, minčių, tai reikia tiesiog palaukti ar atlikti kažkokius tai konkrečius veiksmus. Tai galimos laikinos iliuzijos ar kartais net haliucinacijos apie nusižudžiusįjį. Jei tai tiesiog kita forma netekties krizės, galimos haliucinacijos ar iliuzijos, kad
nutrūkę santykiai tuoj pat bus atstatyti. Jei tai ne su santykiais, ne su asmeniniais santykiais susiję kriziniai išgyvenimai, kad žmogus net nedėdamas pastangų tuoj pat sulauks darbo pasiūlymų. Kad kažkokie kiti kritiškai svarbus gyvenimo praradimai tuoj pat bus neutralizuoti. Gedinčiojo elgsenos ypatumai. Tai miego sutrikimai, apetito sutrikimai, protingo, racionalaus elgesio stoka, dažnas polinkis verkti, jausti emocinį išsekimą, dažnas mirties vietų lankymas, tarkime, savižudybės ar kapinių, nusižudžiusio daiktų kaupimas, fantazijos apie nusižudžiusiųjį. Jei kalbame apie kitus krizinius išgyvenimus, gedinčiojo arba gedėjimo būsenai artimų išgyvenimų žmogui būdingi fantazavimai apie tai, kaip išsprendžiama situacija, kaip mistinė jėga ar kažkokie kiti netikėti, nelaukti iš aplinkos ateinantys poveikiai stabilizuoja gyvenimą, buvusius procesus, grąžina kokybę. Jei kalbėti apie tai, kaip tiems asmenims reikia padėti, visų pirma, artimiesiems reikia padėti priimti netekties faktą ir realybę. Padėti artimiesiems išgyventi dvasinį skausmą dėl netekties. Reikalinga atsargi medikamentų naudojimo taktika. Aktualu suvokti, jog medikamentai santykinai kraštutinė priemonė įveikiant netekties krizę. Visų pirma, realizuotina aplinkinių pagalba, paties žmogaus pastangos stabilizuoti save. Veiklomis, užsiėmimais, sėkmės siekimu, pasitenkinimo veikiant, jausmo išgyvenimu. Pastangomis, kiek įmanoma efektyviau palaikyti gyvenimo kokybę. Svarbu teisingai informuoti krizę išgyvenančius žmonės apie netekties ir gedėjimo išgyvenimų ypatumus. Jei kalbame apie savižudybę, aktualu jiems padėti priimti naujus pasikeitusius socialinius vaidmenis, priprasti prie būtinybės atlikti eilę iki šiol nedarytų darbų buitinėme pasaulyje. Aktualu išmokti padėti žmonėms rasti naujus užsiėmimus, užpildančius kasdienybę. Jei kalbame apie kitas netekties formas, itin aktyvias psichologinės krizės, aktualu duoti žinoti apie galimybę gauti pagalbą krizę išgyvenantiems asmenims. Tai svarbu, nes neretas gedėjimo, netekties krizę išgyvenantis žmogus jaučiasi, lyg jo niekas nesuprastų. Kažkuria prasme jis tuom tiesiog įtiki ir kartais bus linkęs atsisakyti bet kokios pagalbos. Ypatingai jei yra etape, kai kriziniai išgyvenimai yra neigiami. Jis netikės, kad tos pagalbos jam reikia, tačiau jis turi žinoti, jog pagalbą gali gauti. Čia svarbu padėti žmonėms priimti pasikeitusią dienotvarkę, formuoti naujus įgūdžius, naujas kompetencijas, padėti įsisavinti naujus socialinius vaidmenis, išmokti juos derinti su jau turimais ir padėti sutvarkyti emocinį pasaulį.